irgi pasveikinti trenerį Barcelonos komandos su pergalė. Pergalė jau iškovojo tikrai jiems pilną pragarą sukūrusių žiūrovų akivaizdoj. Ir tai vis tik tai kalba apie komandos klasę, kuri net tokiom sąlygom neturėdama poros savo komandos pagrindinių penkių žaidėjų ir tokiam pragarą sugebėjo išlikti tvirtą ir galia būdėti. Tai jums pragaras pakeičia? Mums pragaras niekada nepakeičia. Čia žinau, kad už mus serga. Čia yra skirtingi dalykai. Tik tie, kad įlygį kartą žiūrovai parodė, kad jiems lygų tikrai nėra. Treneri, ko pritrūko? Na, žinot, kaip žaidžiant su tokiom komandom kartais, kaip rungtynėse sienoje, pakako pramiegoti paskutinės 3,5 minučių antram kilinukį. Taip ir čia skaitau, kad kaip pavyko mums susigražinti rungtynių intrigą, vis tik tai nulėmė, pasakyčiau, nedidelės klaidos, kurios leido priešininkam pirmauti rezultate ir vis tik pergalingai davesti. Taikint baudos metimus rungtynės, kai jums reikalingų rezultatų. Ar galvojat, kad Begičius čia neatsitiktinai sulauksime ir ateity tokių žaidimų? Na, aš noriu pasakyti, kad vis tik kviesdamas į komandą, aš ir komandos vadovai neatlaikėm žaidėją ir visą laiką juo tikėjau, tik tai pradžia buvo tikrai jam sunki, labai sunkiai sekėsi įsivažiuoti, bet aš žinau jo galimybę, žinau, kad jis gali žaisti. Ir kartais tas tikėjimas žaidėjų, kaip mes sakykime, žaidėjas tai jaučia, kai treneris tiki ir galų gale ateina tas laikas, kad jisai, sakykime, atsiskleidžia arba jam, jeigu galima sakyti, pramuša kabutėse ir jisai rodo tą, ką jisai gali rodyti. Galbūt sunku kiekvienas rungtynės rodyti, na, sakykim, tokį ir rezultatyvumą ir tikrai gerą žaidimą kaip šiandieną, bet panašiai jisai žaidžia, panašiai galvoju, jisai žais ir sekančios rungtynės. Poposas su Šalenga? Na, aš sakysiu, kad jiems tikrai teko labai sunkus uždavinys šiandieną, nes Pete Nikelis yra šiuo metu tikrai puikioj formoj. Tą jisai parodė pirmose dviejose Eurolygos ratuose, būdamas rezultatyviausias Barcelonos žaidėjas, tą jisai patvirtino šiandieną tikrai dabar brandžių žaidimų, nes abudu mūsų žaidėjai jį dengė, gavo po 5 pražangas ir neturėjo tiek galbūt tos energijos ar laiko galvoti apie puolimą. Vis tik tai prieš žaidėjas, kuris gali žaisti ir sakykime, mūsų kaip didelis žmogus lygiai taip pat prasivaryti nuo tritaško ar mes tolimo metimą. Tai puikiai pataikė baudas ir šiandieną mes jau užduoties neišsprendėme. Treneri, o neapsigendate Čiukino žaidimo? Bent per kada jis pradėjo žaisti? Na, galbūt vis tiek tokiuose rungtynėse, kaip Begičius taip žaidė, galbūt nelaikas čia žmogui bandyti duoti pasireikšti. Gal ir aš galvoju, kad atsiras kitų rungtynių, kur įsigauti pasitikėjimą, nes man paprasčiausiai taip atrodo, nes jis treniruotėse normaliai žaidžia ir atskirais momentais ir rungtynių metu, bet jam reikia sužaisti porą rungtynių, kuris tikrai gerai pasijustų. Nes žmogus ir be abejo, kad pergyveno, kad nesiseka taip žaisti, kaip reikėtų. Bet galbūt šiandieną nebuvo tos rungtynės, kur bandyti jo laimę ir duoti jam pasireikšti. Ką treneris Barcelona komandos galėtumėt be Mikelo minėto išskirti? Na, vis tik tai jautėsi, kad netekus dviejų tikrai ryškių snaiperių, Bazilės ir Navarro, komanda bandys savo priekinės linijos žaidėjais mūsų atakuoti, ką jie ir bandė daryti, bent jau rungtynių pradžioje. Be abejo, nustebino du Grimau metimai iš tritaškio linijos, tokie nelabai galbūt iš šono gražiai atrodantis, bet buvo taiklus. O šiaip vis tik, kad ir labai jaunas žaidėjas, tik ir Rubio moka, puikiai vadovavo tokiam žodžiu ansambliu, kaip Barcelona yra, ir patvirtina savo vardą nevereikalo naujokų biržoje išrinktas 5 numerį. Ir jisai vis tik tai yra didžiulė Barcelonos jėga
Šiandien Žalgiris net ir demonstruojamas tikrai dėmesio vardo žaidimo pralaimėjo. Tarkim, ko reikia, norint galvoti apie pergalę Barselonoje prieš Navarro ir prieš Bazilę turinčią komandą? Na, čia labai daug tų jeigu reiktų. Čia ateis tas laikas ir mums reiks tas problemas spręsti. Dabar vis tik tai visas dėmesys bus skirtas jau šeštadienį Ventspilio rungtynėms, po to išvyka į Ciboną, kur tokios tikrai kaimynų muštynės, kurios mums labai daug lems ir dar apie kaip stambus išvyko Barcelonai tikrai negalvoju. 94 numerių žaidė teisėjas vienas aikštelės. Kokios atstotybės, iš kuris yra? Nežinau, aš tai teisėjau. Aš bendrai nenoriu, kaip treneris, dirba savo darbą. Mes po kiekvienų rungtynių oficialiai daugelio kriterijų įvertinam teisėjų darbą, tą ir padarysim dabar, bet aš tiesiog nenoriu komentuoti jų darbą. Aišku, noriu žinias imti, tai tiksta į kalbą. Dar klausimą? Tai dabar, Zagrebe pergalė ir bus gerai. Ačiū Jums.